Gerą dieną, kolektyvas. Šiandieną tokia apmąstymų diena. Einu keliais, jau savaitę dedam dangą, tai skauda keliai, kojos, nugara. Visi galai atrodo pavargę, tai dabar sėdžiu ir galvoju. Ir svajoju. Ir žinot ką? Nėra čia ką svajoti, reikia eiti dirbti, o tai nebus už ką svajonės pildyti. Tai va tokie va paprasti elementarūs pamąstymai. Užteks čia sėdėti. Tai va, žodžiu, dabar mano tikslas. Danga jau kaip ir beveik sudėta. Apart ten vieno šlaito, bet jis dabar mums nemotais. Debesiukai vaikšto paskutiniu metu. Kiekvieną dieną užsuka po porą tokių debesiukų. Manau, ir šitas neišimtis, neaplenks mūsų. Reikia po biškį pasiruošti, tept slidės, jeigu kas. Na, o kol laukiu debesiuko, bandau dabar prisimatuoti kraigo laikiklį. Šis laikiklis skirtas kraigo bruseliui. Čia esu pasidaręs šabloną, kokiam aukštį reikia, kad užsidėtų taisyklingai kraigas. Viskas yra numatuota, dabar tikrais reikia pasidaryti šabloną, susilankstyti laikiklius. Nesulenkiau, man atrodo, kad tai gerai. Jis turi dėtis daugmaž šitaip. Ir dabar man reikia susilankstyti visą kraštinę. Visą kraigą. Prasitempiau šniūrą. Aš tai rodžiau, kaip pasirašiu šitą vietą. Va, matos, šitą koją biškai reikia pastumti. Dabar šniūras stovi ant centro. Ir man reikia kraigo bruselio laikiklius sudėti, kad galėčiau pabaigti dėti paskutinę eilę. Tada klijuosim tarpinę juostą. Ir dėsim kraigą ir jau tada damušinėsim šitą visą pusę. Suvesim čia tarpštačius iki galo. Dar neužbaigta, žodžiu. Tai yra reikalų. Tai darom reikaliukus, kaip sakant, nebūnam svajokliais. Viskas ateina tik tais per sunkų darbą. Nieko dovanų negausim. Tai dėl to irgi tenais nelabai linkę, ką nors dalint už dyką. Tai Devalt, oraputė ant baterijos. Visą laiką labai skeptiškai žiūrėdavau tą įrankį, nes mes visą laiką į statybą vežomės kompresorių. Tai kompresorius toks labai, kaip pasakyti, universalus daiktas tiek pneumatiniam įrankiam, tiek nusipūtimui, tiek prisipūtimui. Žodžiu, labai plačiai jį galima panaudoti. Ir kiek esu matęs žmonės, meistrai naudoja šitą, tai sakydavau, visiškai nereikalingas daiktas, kai turi kompresorių. Kompresorių visada galima panaudoti nusipūtimui. Bet šitam objekte turim problemų su elektra, tai naudojam generatorių. O generatorių visą laiką kūrinėti ir be to mūsų kompresorių ne visi generatoriai pavelka. Tai va, šiandieną nuvažiavau, pasiėmiau oraputę. Taip, 265 vatai, kas čia, 18 tūkstančių, nežinau, 2,8 kubo į minutę, 1,3 kg svoris. Guminis galas. Opa, toks, kad mažiau susilenkti reikėtų. Ten galiukai nežinau, dabar čia ko gero jie man reikalingi, nebent va šitas, kad nenaudot šito ilgo galo. Bet gal gerai dabar tarpštai išsipūsti. Nes vakar pjovėm įlają, tenais dabar yra daug šiukšlių. Vat mes jas pabandysim šiandieną ir išsipūsti. Nu, einam išbandysim praktikoje.
Atėjau biškį papeikt aparatėlį, nes iš pradžių nepastebėjau, kad yra greičių mygtukas. Tai dabar va, jeigu nuo pirmo, tai taip atrodo, ne kažką pučia. Žiūrėjom trečio, tai biškį rimčiau. Ant trečio bėgio visai neblogai eina. Atėjo mūsų debeksiukas. Dabar atėjau pažiūrėti, kaip gražiai čiurlena vanduo. Gražiai čiurlena viskas. Nuolydžiai, kaip priklauso. Ką, rytoj dar šitą pusę pasidarom ir liks anoj pusėj tarpšlaitis. Tai va, tai čia tų reikalų. Yra reikalų tarpšlaitį padaryti gražiai. Nenorim daryti, kaip daro senosios kartos stogdengiai, kai deda ant šiferio viršaus tokia apdailinė detalė slepia, ale tą pjūvį negražų. Tai mes nieko panašaus nedarom. Mes darom kaip kad ir čerpiam. Taip pat įleidžiam tokį gražų, suformuojam lataką, kad atrodytų solidžiai. Kad ir klasikinė stogo danga, tokia jau gryna klasika, bet vis tiek darom, kad atrodytų solidžiai. Tai užčiak čia čiauškėt, einu, kol nesulijau, viskas užtenka šiandieną. Iki greito.